Tai aš dabar rimtai esu visai apsišvietęs, kas labai ironiškai skamba, tipo panas. Bet aš esu apsišvietęs apie RGB. Tipo aikščiai. Ir apsos, apsai. Man 7 kulkų užteks. Jis apsos. Sakiau, kad užteks 7. Aš jums sakiau, blėt, 7 in the chat. Nafik tie reloadai. Rimtai, hebra, ką išmokit, aš tikrai man pagerino žaidimo stilių. Nereloadinkit. Nereik reloadint. Rimtai, aš kiek klausčiau ir ko padaręs. Tas reloadinimas tiek panikos įvaro. Ką jis dar čia sakot? O šita Viper ramai geris? Kokį ramą RGB? Jo, not bad. Tie RGB ramai man tai visai jie patiko. Nu, turi aušimą, viską, tas RGB labai universalus. Jeigu tu nori RGB ramų, tai jie not bad. Bet jeigu tu nori normalių ramų, tai jie turi šiaip normalių ramų gerų peičiotas. Einam B, turim entry. Free fire. Turiu molį. Let, saitė giliai vapas. Sako, RGB ramai kam? Šiaip, tiesą pasakius, jeigu tu neturi RGB apšvietimo, kažkokių švieselių, straipsų, nu vien žodžiu, tu tokių RGB dalykų pagražinimų, tai ramai yra, nu, tipo, lengviausias dalykas. Tipo, ramai, iš savęs kaip juostelės ar kas, čia yra pas lengviausias būdas pasigražinti sistemą. Tai jeigu tiesiog tu nori bent kažkokį akcentą turėti sistemoje apšvietimo, atskaičiau, tai nėra užšintuvas, nežais net ant fenų, tipo fuck fenai, tipo realiai. Fenai irgi nepaskaičiau, kad kažkaip labai gražiai šviestų ar kažką, bet su ramais tikrai galima išlošti, nes tikrai gauni režimų ir jie tikrai ryškiai matos, jeigu turi langą, jie iškart pirmas dalykas, kuris kris į akį, tai vat. Jo, aš kai dariau ir apžvalgą peičio to turamų, tipo, tokia gan priversinė apžvalga buvo, nes aš nelabai ką turėjau pasakyti, aš vat iškasiau tą bonusą, kad vat jo, turint ramus RGB, tai tu gali sužaisti su apšvietimu. Su kitais komponentais nelabai tai padarysi. Nes ten ir būna tie apšvietimai, bet jos dažniausiai reik derint kažką daryti, ramai yra tas toks jau tikras ledas. Po šito kompetitivo bus gyvai, jo, po šito kompetitivo ištrauksim šauktuos 3 čiatę, jo, trauksim 3 žmonės. Ką man vapo? Nenoriu iš to vapo, lakstam toliau, 6-0, 16-0, jeigu bus 16-0, žaisim dar vieną, okei? Okay? Jeigu 16-0, bus dar vienas game'as, bet aš labai abejoju. Sako prefis, o jau būna RGB custom laidų? Aš net nežinau RGB custom, ką tu turėjom, kad tipo šviešiantys laidai custom, aš tai pasakiau, sorry, nežinau. Bet labai daug dalykų RGB būna šiais laikais, labai daug, crazy. Pušinam. Sorry, aš nespėjau. Apibėgam? Dar vienas mida. Bomba turim, ateikit ją, manau, tada. Oh. Kuris buvo? Short. Tai vienas, apeinam jie, so, jis sasai. Jo, batuši. Seniai kilo kažkaip gavau jau, pavyko gauti. Sako, yra RGB laidų. Actually yra RGB laidų, I don't know. Aš daug dalykų šiaip mačiau, man, kai aš padariau tą apžvalgą korpusą, jeigu nematėt, kur kompą atidavinėjau, aš daug RGB dalykų, žinot, domėjus, ten rašiau šiaip, nes ten esmė buvo RGB. Tai man pradėjo žiauriai reklamą mėtyti su RGB, tipo AliExpressas, Wishas, ten visokiausius RGB pagaliukus, RGB, ten lempas, viską RGB, tipo taip grūst pradėjo, tipo tas advertisingas. Tai aš dabar rimtai esu visai apsišvietęs, kas labai ironiškai skamba, tipo panas. Bet aš esu apsišvietęs apie RGB, tipo actually, daug žinau. Vieną A turiu kilo, šiaip galėtume ją eit. Medi viens po kairio. Tai reikėjo užsismoginti kažką daryt. Let, nu išgesinot mane. Kuris yra? Kobe? Let, nu. Gerai, pirmida gerai užsimoginti.
Yra iš bananos ateina. Ateina, ateina. Apsai. Short.